Grand Theft Auto - magiški trys žodžiai, kurie į žaidimų industrijos metraščius rašyti ne tai, kad auksinėmis raidėmis, o platininėmis su deimantu afadeliu. Kiekviena žinia, detalė ar net laukinis gandas sekamas milijonų žmonių. Ką jau kalbėti apie tesinių populiarumą. Jau per pirmas 3 dienas vien GTA 5 atsipirko vos ne 4 kartus. Visą tai apibendrinus, Grand Theft Auto 6 yra laukiamiausias hitas numeris 1. Iki šiol neturime praktiškai jokios oficialios informacijos. Tokiu atveju fanai dažnai imasi savo saviveiklos. Mes nusprendėme perkratyti YouTube ir pažiūrėti, kokiu originaliausiu GTA 6 trailerių prikūrė interneto auksarankiai. Žinoma, jie visi yra netikri, bet vis tiek įdomu paganyti akis. Nerkime į fake news pasaulį. 10 vietoje turime pristatymą, kuris būtų gal ir kiek įtikinamas, jei ne senųjų GTA žaidimų muzikinis takelis. Jame akivaizdžiai panaudojami GTA 5, The Crew 2 ir Need for Speed žaidimų vaizdai. Reikėjo labiau pasistengti, mūsų neįtikino. 9 vietoje turime GTA 6 trailerį, kuris dar kartą yra keletų žaidimų pristatymų miksas. Crew, Detroit Become Human, Driver San Francisco ir kiti. Galime pamatyti net ir raketą, kuri jau paruošta skrydžiui į kosmosą. Žinoma, viską labai gadina muzika, kuri yra velniškai jau dažnai naudojama YouTube filmukose. Banalu. Sekantis mūsų sąraše yra ne 2012 filmukas, kuris pavadintas tiesiog Vice City 2. Žinoma, čia geros grafikos tikėtis negalima, tad ir ant kabliuko matyti niekas neužkliuvo. Aišku, net ir GTA 4 vaizdelių čia netrūksta. Melą vainikuoja užrašas Coming 2020. Prašoviai. 7 vietoje esantis filmukas yra labiau GTA 6 teaseris nei kad traileris. Įdomu tai, kad jis atrodo gan neblogai. Trumpai šokinėjama per metus ir senesnius GTA serijos žaidimus. Išleidimas čia numatomas 2022 metais. Patiko pagrindinė mintis ir gan gražus GTA 6 logotipo neoninis variantas. Dabar matomas video atrodo tikrai įdomiai. Akivaizdžiai modifikuota GTA 5 grafika maloniai glosto akis. Gan gražus montažas. Tačiau dėja melas subliūkšta dviejose vietose. Visur matomas tas pats Los Santos miestas ir iš Google ištrauktas GTA 6 logotipas. Įdomi detalė. Pavadinime minimas net Nvidia RTX vardas. Visada Rockstar Games pirmoje vietoje statė konsolės, tad jei ir bus traileris, tai jame matysime Xbox ir PlayStation vardus. 5 pradėkime itin gražių GTA 5 montažu. Modifikuota išvaizda, automobiliai atrodo tikrai aukšto lygio, tad gal ir liktume įtikinti. Bet kodėl buvo nuspręsta naudoti Franklino personažą, sunku pasakyti. Iškart visas melas subliūkšta. Nice try, nice try. 4 vietoje turime kažką originalesnio. Filmuko kūrėjas sugalvojo mus apgauti panaudodamas visus GTA pasaulyje esančius miestus. Tad bandomai teikti, kad GTA 6 turės tiek saulėtus pajūrius, tiek milžiniškus miestus. Trumpai drūtai – visa Amerika. Apie tai sufleruoja ir logotipas, kuris pateikiamas JAV vėliavos fone. Tačiau praktiškai visi GTA traileriai turėjo kalbantį pasakotojo fone, ne tik muziką. Tad fake, fake, fake. 3 vietoje turime vėl keletą žaidimų miksą, bet čia jau yra pasakotojas fone. Rodoma daug veiksmo gražių vaizdų, kurie atitinka GTA visatą. Žinoma, iškart galima atpažinti Just Cause, Far Cry, Steep, Forza ir GTA 5 intarpus. Viską vėl gadina tik muzika ir matomas Franklino personažas. Artėjant prie geriausio melo turime geriausią montažą. Čia video kūrėjas pasistengė iš peties. Muzika, vaizdai, veiksmas kaip tikrame GTA pristatyme. Šį darbą galima vertinti tikrai aukštų balų. Modifikacijos primena aukštos kokybės grafiką. Tik vėl kažkaip kliūna GTA 5 aplinkos ir net garsai. Už tai pabaiga netgi labai graži. 1 vietoje turime labiausiai paplitusi GTA 6 fake trailerį. Jo pradžioje personažas pabunda ant stogo, lėtai nueina prie atbrailos ir pasileidžia stačia galva žemyn. Po smūgio esame nukeliami į GTA 6 pasaulio grožybės. Kriokliai, realistiškas vanduo, smėlynai, gyvas pasaulis. Na gal tai garvežys buvo perspausta detalė, nes jau čia ne GTA, o Red Dead Redemption. Bet situacija kiek aptvarko smėlynais lekiantis galingas automobilis. Tada nukeliaujame į miesto gatves. Tik kad čia rusiški užrašai ir važinėja Volkswagenai. Kiek vėliau pristatomas būtų
būtų interjeras. Nei veikėjų, nei istorijos, tik pasaulis. Bet kaip sakėme, pirmą vietą pelnė tas faktas, kad šis netikras GTA 6 Vice City 2 traileris yra labiausiai paplitęs, kas reiškia, kad daugiausiai ant kabliuko užkibusių kvailiukų. Štai ir visas topas netikrų GTA 6 pristatomųjų filmukų. Kažką panašaus sukurti nėra sunku, užtruksite vos keletą minučių. Tad pateikėme bonus klipą, kur ir mes kažką pamiksavome for fun. O dabar visi kantriai laukime tikro pristatymo, nes jis bus tikrai 100 kartų geresnis už visus šios bandymus gauti svetimo dėmesio. There are over 550 million firearms in worldwide circulation. That's one firearm for every 12 people on the planet. The only question is, how do we arm the other 11?